Labas rytas, šiandien Inga už stiklinės ir į lauką. Ir į lauką čia yra tokių dainininkų, tai va sakau, aš irgi padainuosiu. Dabar toks dalykėlis, apie ką šiandien noriu pakalbėti apie baimės jausmą, ne, baimės jausmą. Vakar vakare aš jau įdėjau tokį vidiuką, kur prasivaikščiau. Tas namas visada tenai buvo, aš jį tenai mačiau ir taip toliau, tas kaukulės iš to, nes aš nenorėjau neįti, nei ką. Nu, sakau, čia jūs truputį pamandrinsiu su menu, demonišku menu, vat demonai kaip išsireiškia, ar ne. Nu, šaunuoliai, žiūriu komentaruose, labai gerai nuskaitėte energetiką, labai gerai supratot, kas čia, kokie čia dalykėliai, ar ne. Ir puikiai, nu, tai gaudotėsi energijose. O dabar pasakykit man šitą klausimą, o tai kas, akis jūsų fizinės? Nu, aš sakau, nėra labai gražus tenai, nebuvo gražus tokie paveiksliukai, nu, ar ne? Jau iš karto toks atstumintis paveiksliukas, nes ta forma, ne, ta forma, kaip jinai įėjo, vat, ta forma į fizinę erdvę, į realizaciją. Vat, įsivaizduokit tą meninką, kuris padaro tokį meno kūrinį. Tai tas meninkas turi būti apsėstas demonu, nes jisai tą demoną ir pavaizduoja. Suprantat, mėlėjai, kokie čia reikaliukai yra, ne? Tai va, tai ne jūsų fizinės akis pamatė, kad tenai ne tik tokie gražus vaizdeliai, bet jūsų eterinės akis nuskaitė energetiką. Vieniam šaltis praėjo per kūno, kitą supykino, gali suvimdyti, suprantat? Ir jūs tą įsiurbėtą tokią energiją, kaip kad įkvėptumėt, nuskaičiuotumėt jos vibraciją, suprantat? Kartais gali atrodyti apgulingai fiziniam akim. Yra visokių antikvarinių dalykų, visokių dėžių. Aš pati turiu visokios komodos išbraižytos, seniausias, daugiau nei 100 metų. Bet vat prie jų prikabinta energetika, svetima energetika. Ir jeigu jūs suprantate energijas, jūs galite nuskaityti jas, kaip jos vibruoja. Tai vat energija yra nematoma. Suprantat? Jinai yra nematoma. Jinai yra išjaučiama. Išjaučiama, nes jinai įsivibruoja, ar ne? Tai va dabar kalbu apie tas baimės, ar ne? Tai aš ir sakau. Buvo telegramė moteris, viena parašė, sako, aš taip nusišypsojau, kad žiūrėjau tas nuotraukas, nes aš tą nuotraukų primėčiau. Nu, tokiam name tai tikrai nenorėčiau nei mėgoti, nei būti tenai. Bet faktas, tai nereiškia, kad aš ten bijau. Aš mačiau baisesnių dalykų, tai aš ir sakau, va, sušypsena. Su aukšta energija pražiūrėt ir uždarėt viskas. Nu, va, sakau, čia tai yra egzaminas, ar ne, energetinis. Nes mums reikia išmokti tvardyti emocijas, tą vaizduotę, kokioj situacijoj gyvenimiškoj be atsidurtumėm. Suprantat? Va, čia ir yra tokios pamokos, kad reikia, tu stebi, bet ir neįsileidai save. Suprantat, mėlėjai? Dabar žiūrėkit, dėl ko, pavyzdžiui, daugiausia žmonių sako, kad demonai neegzistuoja, demonai nėra. Nu, taigi jūs matot, kaip demonų išraiška yra dabar. Taigi šiandien viskas pasimatė. Mes galvojam, kad jų nėra, nes religija tai pristatė kaip blogi ir visi bijojom, bėgom, net minties tokios nenorėjom pagalvoti, kad demonai egzistuoja. Taigi čia viskas religijos manipuliacijos. Nes jie patys demonai, kad mes jų nepamatytumėm ir neišryštumėm. Jiegi užsikamuflę turėjo. Su visokiais burtis, su apsaugom, su tuo, su anu. Suprantat? Čia du dėlavarai, kad dainuoja. Nu, labai fainiai. Tai suprantat, kas yra? Apie ką aš dabar kalbu? Mes sėdėjom burbulė, iliuziniam burbulė, sukurtam jų šitos vat sistemos. Jau tūkstančius metų. Ir mus uždarė, suprantat, ir mes ant tiek visko bijom viduje, kad pamatė va tokius va vaizdus, va tokius piešinius, va tokius daiktus, ten man atrodo, kažkokios ten grabų lentos ar kas tenai, suprantat, jau kelia nemalonų jausmą energetiniam lygmenį, nes mes jau pajaučia, kad ten demoniška energija. Suprantat? Tai va nereikia baimės generuoti, reikia išmokti su ja susitvarkyti. Dabar klausimas, kodėl ta baimė atsirado? Suprantat, kodėl ta baimė atsirado? Nes viduj giliai jūsų pasąmonė prisimena tam tikrą informaciją.
O jūs pagalvokitgi patys, pradėkit analizuoti, aš sakiau, ar ne? Kiek mes perėjom tų reinkarnacijų? Tai jūs galvojat, kad nedalyvavot kokiam kare, kokiam mare, kokiam pestui, kokio žuty, kokiam skendime, kur nuskendo koks laivas. Jūs galvojat, tokios reinkarnacijos neturėjom, mes visi tokie perėjom. Kitos gal buvo raganos kokios kietos, vat kaip mes dabar mokinam žolės, vaistažolės, tai mus tokias ir sudegino. Jūs galvojat, kad pasąmonė jau neužsikodavo šitos informacijos. Tai aišku, kad jinai ją užsikodavo. Ir tada prisimenam, kokie demonai mus, pavyzdžiui, nužudė ar tą padarė, negerus dalykus su mumis padarė. Mes prisimenam, tai vat giliai ir suvibruoja pamačius, pajūtus tokias baisias energetikas. Suprantat? Tai vat, mėlyjei, o mum jie užtrynė akis, įdėjo į burbuliuką, tik tai nežinokit, tik tai nesidairykit, tik tai neprisiminkit, kad tie demonai egzistuoja. Tik tai neprisiminkit, kad jie egzistuoja. Suprantat, kokie reikalai čia yra? Tai vat, dėl to ir būtina suprasti energijas. Ir nereikia jų bijoti, bėgti, bet analizuoti ir jas paleisti. Nes tai yra tos mūsų traumos, ar ne? Tos mūsų traumos. Tai vat, kuo jūs labiau užauginsit tą kevalą apsauginį, suprantat? Tai nereiškia dabar stačia galva eiti tenai į demoninus, kažkokias landinės ir taip toliau. Bet aš visur esu išbuvusi. Aš visur esu padalyvavusi, praanalizavusi. Aš ir esu į tokius ašramus nuėjusi ir Indijoje pabuvojusi. Tenai iš viso ten įini, ten iš karto tu jauti, kad gyvatės tave už kojų griebė eterinės gyvatės. Suprantat, kokiuose vietose aš esu buvus? Aš esu buvus Marokė, kur egzorcizmas vykdomas. Kur žmonės staugia kitais balsais, moteris vyriškai kalba vis tokiam kalbom, kurio nieko nesupranta. Tai va. Bet čia viskas buvo pakavota nuo religijos, kad mes nematytumėm, nesuprastumėm, kas čia dedasi. Viskas taip gerai įvilkta, kad mes tų demonų net pažintumėm. Bet va, jiem dabar viskas, šakis, jie dabar nieko nebegali pasislėpti, jie dabar patys rodosi visur. Taigi visur tie visokie ritualai, satanistiniai, satanistai. Čia mes tik tai tarp satanistų ir gyvenam. O kaip mes jų anksčiau nematėm? Jūs suprantat? Kaip mes anksčiau? Nes buvo grinai uždėta migla ant akių, ant eterinio akių, ant visko, užblokuota amnezija, kad tik neprisimintumėm jų. Nes kai pradedam išryšti, kai pradedam analizuoti Vatikaną, bažnyčią, religiją, nu tai tada jam, žinokit, nelabai gerai baigėsi. Matot, kaip viskas į paviršį išsikelė? Tada viskas išlenda, visas melas ir manipulacijos. Užtat sakau, nereikia bijoti, nereikia gazdintis, reikia analizuoti, reikia išmokti, nugesinti energijas tas tokias, nu kaip jas atjungti. Ir tada, kai jūs va taip treniruojatės, tada bet kokioj situacijoje, gyvenimiškoj situacijoje, kai jūs susidurėt su žmogu, kuris apsistas demonų, mėlyjei, jūs žinot, kad demonas provokuos, jūs žinot, kad demonas gali būti agresyvus, jūs žinot, kad reikia apsisaugoti, apsaugą susidėti tokių žmogų sutikus, jūs žinot, kad demonas yra toks maniakas, jis gali apgauti, jis gali užmanipuliuoti, todėl reikia būti labai budriems, nepakliūti į pinklę su tokiais žmonėm. Užtat reikia atskirti energetiką. Ką mes šitam kanale YouTube mokinomės, ką mes kalbam apie kokius energetinius laukus, informacinius laukus. Suprasti, kas vibruoja gerai aukštą energiją, kas vibruoja blogai. Juk yra YouTube pilna kanalų, kurie yra blogai vibruojantis. Kurie yra valdomi. Vat alatra, ar kaip ten tas vadinės, alatra, ar kokia tenai. Arba ta kūrienčioji visuomenė. Juk ten yra sistema, kurią valdo, vėl iš naujos pinklės. Jeigu jūs dar nesuprantat, kas yra religija, tai jums sunku ir suprasti per studijuoti, kas yra ta alatra kuriančioji visuomenė. Bet jeigu jūs jau susigaudot, kas yra energija ir mokat išanalizuoti jau religiją ir supratot visus kėslus, ką jie čia padarė, kas yra Krištinos, koks yra ritualas, kas yra iš viso demoninis paktas su demonais, tada jūs suprasit, kad nei toj alatroj, nei toj kuriančioji visuomenė, nei visose kitose toskiose organizacijose gėrio nėra šviesos. Va, dėl ko aš jūs mokinu? Kad jūs atpažintumėt, kad nebūtumėt naivios gražios sielos, kur, nes pas jūsų nėra tokių net minčių kažką įskaudinti ar padaryti ir taip toliau. Bet mums reikia čia treniruotis, mėlėjai. Nes ateity bus dar labiau šokiruojančių dalykų. Už tą treniruokitės išbūti, išlikti ramus.
Vat ir sakau, kas yra baimės ir kodėl tos baimės yra. Jų nereikia turėti, jas reikia paleisti su jom, reikia išdirbti su jom. Ir ypatingai, jeigu ateina kažkokios panikos baimės ir taip toliau, čia tik tai dėmenų puota. O jūs, kai jūs pasakot, ne, jūs dabar į viršų, jūs bosas pasidarot. Ne. Jūs galite su savim kalbėtis? Nu, tegu nežiūrite, na, kiti galvos, kad išprotėt. Ne, nu, normaliai. Jeigu jūs esat vienas ir jums užpuola panikos priepuolis. Pirmiausias dalykas – pradėti kvėpavimo pratimą. Vat, Wim Hofas. Aš Wim Hofą prieš 2 metus jums pradėjau visiems aiškint, pasakot, kodėl, bet aš negaliu išdėstyti visko, ką jisai daro. Aš dėl sveikatos padarau, bet Wim Hofo pratimai ne tik dėl sveikatos, bet ir psichologinės būsenos yra geri. Kas nemiga, kamuoja, nemiega ir taip toliau demonų čia šokiai yra. Tai Wim Hofo pratimai yra pats geriausias dalykas nuslopinti tuos visus demonus. Nes jūs pakeliat vibracijas, pakeliat aukštą dažnį, demoną mankštą, jie išeina. Aš jau vėl pasikartoju tą patį per tą patį. Bet žiūri dar ne visiems aišku. Kas yra Wim Hofas? Tai yra Olandas, kuris daro daug metų. Tai yra vadinasi tas Iceman, tas ledinis vyras. Suprantat? Jisai aiškina, kaip imuninė sistema sudarko bet kokį virusą nugali per šitą kvėpavimo sistemą. Tik reikia dirbti, daryti su savim. Tai kam eina priepuoliai, panikos, jums būtina Wim Hofą įsimylėti. Ir daryti pagal jį, pastoviai dirbti. Čia juk yra darbas. Ir tada ir baimės išeina, ir demonai išsliūkina, nes jau jiems pasidaro ankšta jūsų šitoj energetiniai erdvėj, nes jūs keliat energijas. Suveda dabar šitą visą informaciją, ką aš jums duodu, ką aš jums parodu, ką aš jums pamoku. Ar ne? Tai va. Viskas yra energija. Energija niekur nedingsta, nei bloga, nei gera. Jis gali būti transformuotis. Transmutuotis. Jūs galite transformuoti tą visą negatyvą. Keldami šviesą. Kaip atsikratom negatyvų? Eidami į šviesą, mėlėjai. Kaip atsikratom visokių traumų, senovinių, visokių reinkarnacijų, taip toliau. Eidami švarindamisi. Tai va. Bet reikia, sakiau, psichikos stabilios. Reikia rūpinti savo mentalo. Reikia rūpinti savo mintim. Ir savo neurosistemą. Nes bus dar bajerių, šitie satanistai nebaigė. Jie dar nebaigė, dar prieš pasispardant, dar jie daug čia spardysis, suprantat. Tai va, nepasikabina man jokių kabliukų, būnam labai žvalus, budrus, analizuojam visas situacijas aplinkas dedasi, jūs tiesiog stebėtojas dabar esat toksai, suprantat. Tylus, ramus stebėtojas, stabilus stebėtojas. Nesinešate jokias kažkokias tai egregorus karinius. Nepasimauna tam visokių emocinių kažkokių tai susirašymų Facebook'e. Viskas yra energija, mėlėjai. Kai tik tai nužeminat energiją, kai pradedat liūdėti, verkti ar tą, ir vėl prisikviečiat demonų. Suprantat, kaip viskas veikia energijos. Reikia save treniruoti. O sakau, ateityje, sakau, 25-26 tikrai bus tos lėkštės skraidišė, ufo, tie grįdžiai tai vadinami, tie pilkiai ir taip toliau. Nu, reikia mokintis, nu, be emocijų, telepatiją lavinti, suprantat, energetiką išlaikyti. Nes kuo didesnis skūdas, kuo jūs esat drąsesni, kuo tų baimų mažiau, tuo jūs atlaikysit šitą konfrontaciją. Susitikimą su šitais dėl avarais. Jie mums vėlgi tai pristatys, kad čia gerieji, kad čia gelbėtojai tokie, ar dar kažkokios tai civilizacijos, žinot. Tai va. Tai todėl mums reikia mokintis, mėlėjai, kiekvieną kartą plėsti pasąmonę. Dėl to Inga čia deda pastangas, energiją, kad kuo daugiau eitų į šviesos frontą žmonių. Kad kuo daugiau suprastų ir jūs tada su savo pasąmonė, su savo mintim švarintumėt aplinką. Čia yra darbas, energetinis darbas. Dėl mūsų pačių gerovės. Ne kažkam kitam mes paslaugą čia darom, suprantat. Pirmiausia, savo skūrą gelbėjom. Nes matot, kokio juodumoje mes sėdim. O to su juodumos mes per tiek tūkstančių metų nematėm, nes buvom užmigdyti jų burtų, jų magijos ir jų demonų. Tai va, mėlėjai, susipažinkit su demoniniu pasauliu. Ir kurie sako, kad demonų nėra, neegzistuoja čia visas pasakas, tai jam tikrai učikčirik. Pasi didelis demonas sėdi ir jam pasakas kūrė. Suprantat? Tai va, netikė. Čia tie žmonės sekta. O šita bobelka iš viso sekta, jai protas nučivažęs. Tai va. Taip, kad išlaikyti stiprų psicholauką, reikia pamatyti viską ir viską
ramiai reaguoti be emocijų. Suprantat? Aš žinau, kad mes visi esame traukti į šitą vieną masę. Ir dėl tų virusų, ir dėl tų karo čia egregorų, ir dar ateičių kas bus, ir čia jie kaip tenai bandys ten viską padaryti, mūsų tą visą sudigitalizuoti, sučipuoti, ir sukanslageriuoti, ir tenai ką jie dar čia nori padaryti, ai, ir visą mūsų turtą. Taip, čia jų tokia agenda, mėlyjeji. Jų tokia agenda, UN. Nu. Suprantat? Jiegi paskelbė tą agendą, jie viską išskaitė, tą žydelį, mes tą žydelį rytoj poryt palamdysim, kada tik bus galimybė. Aš jį ten toj palamdysiu biškį, bet tai kas iš to, suprantat, mums reikia, kad kuo daugiau būtų prabūdusių žmonių, kad atlaikytumėm šitą bepročių frontą. Nes kuo daugiau vėl eis su jais, kuo daugiau vėl nusilenks jiems, suprantat, sutiks su jų sąlygom, tuo mums yra, nu, skebliau. Vat, eiti į priekį. Tai va, tu pradėjo čia šluoti, tas šlovėjas pastovi, tai reikės uždaryti video. Tiek norėjau pasakyti jums apie tas visas baimės ir kad nereikia baimį turėti ir jų bijoti. Patys savęs bijoti. Reikia analizuoti ir jom atsikratyti ir išpūsti. Tai va, pradėkit treniruotis Wim Hofą ir tada pradėsit gerai, saldžiai, ramiai mėgoti. Tai va tiek. Nes viskas vibruoja. Visur yra energija ir mūsų subtilūs kūnai yra energija. Mūsų informacijas, energetinis laukas, viskas yra čia vibracija ir dažnė. Tai tiek, mėlyje, geros jums dienelės. Čia sudlytė šviečia, pas man, pažiūrim, kokia saulė šiandien. Kokia jos ten forma, aš dabar negaliu žiūrėti, bet aš filmuoju. Bet kokia sudlytė, kokia čia forma. Ir tada eisiu aš smaginti su savo maltuku. Smutukų į sveikatą visiems ir geros tos psichologinės būsenos, nes jos mums reikės, ją reikia lavinti, su ją reikia dirbti ir reikia išlikti ramiems. Į jokius kraštitinumus, į jokias šizofrenės, į jokius išsigazdinimus. Mums ui, koks gražus tukelis skrito. Va. Didelis koks trukelis. Ui. Inga stovi, drugelis gauda. Geras. Tai va, mėgaukitės gyvenimu, mėlyje, mėgaukitės gamta, pavasariu ir būkit laimingi. Laimingi ir sveiki, svarbiausia sveiki. Kai mes būsim sveiki, laimingi, vieningi, nu, mes įveiksim šitos brudelius demoninis. Iki.